aplinkybių, kaip tai buvo gimdama teatro reformos nuojauta. Ir tas Čiurlionio laiške Moravskiui pasakytas, nes toks pojūtis apie teatrą, net kėdė buvo nepatogi, man atrodo, būdingas daugeliui šitame laikotarpyje kūrusių menininkų, norėjusių vis dėlto kitokį meną ir kitokią kūrybą aplink save matyti. Davido, Čiurlionio kaip teatro dalyvio, teatro proceso dalyvio istorija man žinoma labai labai menkai, nes šaltiniuose tai turi vieną kitą užuominą ir tai daugiau, na iš tikrųjų toks jo ta funkcija yra kaip būdingų 20 amžiaus pradžios kultūriniai veikloj vakarų su teatro ir koncerto komponentais vienas iš dalyvių. Čia yra tie keli faktai, plačiai žinomi, bet iš tikrųjų, na, verti irgi ir šitam kontekste prisiminti. Ir jo labiau žinomas yra šitas jo didelis darbas uždanga, nors tai nėra tikriausiai ta tikroji teatro uždanga skirianti tikrą ir menamą realybę, tikrą tikrovę su fantazijų pasauliu, bet uždanga savo semantiką irgi leidžia mums įsivaizduoti tam tikrą skirtį, kurią teatro fenomenas nuolatos mus skatina prisiminti. Daugiau norėčiau paminėti tas asociacijas, kurios man iškilo dar sykį sklaidant Čiurlionio kūrybą, žvelgantis į jo paveikslus ir kaip tik siejant jį su 20 amžiaus pradžios teatro kontekstu. Nenorėčiau, kad šitas paralelės, kurias dabar vieną kitą pateiksiu, būtų suvokiamos kaip labai kažkokie tai tokie tiesioginiai prieš pastatymai ar komentarai siekiant išryškinti kažkieno tai pirmumą ar kažkieno tai antrumą, bet žvelgiant į kai kuriuos Čiurlionio paveikslus, man iš tikrųjų kyla toks scenografiškas jausmas ir jo labiau, jeigu palygintume Čiurlionio tvaną su garsiojo 20 amžiaus pradžios teatro reformos iniciatoriaus šveicaro Adolfo Apijos scenografiniais projektais. Čia juos jungia, man atrodo, giminingas požiūris į naujos erdvės paieškas, nes būtent ta erdvės ir laiko klausimai, būtent jie yra kertiniai, sprendžiant teatro atsinaujinimo problemas. Čiurlionis abejojo ar galvojo apie spektaklius ar teatrą, kurdamas savo tapybos darbus, bet tam tikros paralelės iš tikrųjų gali būti apčiuotamos ir jos irgi susijusios, kaip jau čia buvo minėta, na, su tuo giminingu kontekstu, su 20-ojo amžiaus pradžioje tvyrančiais kultūrinio atsinaujinimo lūkesčiais. Lygiai taip pat dar viena paralelė nėra gausu, bet irgi, vėlgi, ką tik tai girdėjom, tą įdomią vėliavų ir vėlių paralelę, vėlgi tai yra kažkokios tokios asociacijos, kurios kyla iš kažkokių tai gelmių ir nėra susijusios su kopijavimu, mėgdžiojimu ar kartojimu, bet vėlgi tas pats Adolfo Apijos piešinys ar scenovaizdžio eskizas irgi panašių vizualinių asociacijų sukelia ir tai yra iš tikrųjų tas pats laikotarpis, kuris mus domina, tai yra 20-ojo amžiaus pirmasis dešimtmetis. Lygiai taip pat dar priminčiau, į šitą kompaniją įtraučiau ir kitą teatro menininką Edvardą Gordoną Craigą, kuris kaip ir apie savo kūryboje ieškojo naujų erdvių, naujų galimybių atsiriboti nuo tos naturalistinės 20 amžiaus pradžios teatro estetikos krypties. Tai yra, ieškojo kaip padaryti, kad žiūrėdamas spektaklį, būdamas teatrinio reginio dalyvių, žmogus nesijaustų toj nepatogioj kėdėj, kaip kad kalbėdamas apie savo potyrį Leipcigo operoje rašė Čiurlionis. Į šitą draugiją taip pat įtraukčiau į Ferdinandą Ruščicą, tai yra Vilniaus aplinkos menininkas, čia atvykęs 8 metais ir, na, vėlgi, kartu jau ne kartą ir kolegos yra pabrėžę Ruščico dalyvavimo kultūrinėme gyvenime svarbą, irgi buvęs tapytojas,
esamas tapytojas Vilniuje atvertė įdomius savo teatrinės kūrybos puslapius ir į šitą laikotarpį kaip tik įeina, na, sakyčiau, Vilniaus teatrui svarbus, reikšmingas Julijos Slovackio Rygos Venedos pastatymas su Rušiso scenografija, su Rušiso dekoracijos skizais apskritai. Na, Rušiso ta naujo teatro samprata ir spektaklio recenzijose šitą jo kūrinį, nes tai tikrai menininko kūrinys, dailininko kūrinys, dailininko teatras, buvo nesunku sulyginti su 20 amžiaus pradžios teatro reformatoriais ir recenzijose irgi minime jį lyginant su to pačiu Edvardu Gordonu Grebiu. Čiurlionis kaip kūrėjas teatre irgi žinomas epizodas, tai yra labai nedidelis epizodas kolegų straipsniuose minėtas, analizuotas, tai yra neįgyvendintas operos Jūratė sumanymas. Laiškuose mes skaitom apie tas vizijas, kurios Čiurlionį lanko, rašant muziką, galvojant apie spektaklio galimą vizualinį sprendimą ir štai plačiai cituojame laiške Sofijai Kymantaitei, mes irgi skaitom apie tą Jūratės pradžią iš tamsos ryškėja, kaip Čiurlionis rašo, aksesorijų kontūrai, randasi viskas palengva, šviesos kas per daugiau. Na, dėja, šitas jų dviejų kūrinys, Sofijos ir Kostino kūrinys, nebuvo pabaigtas, o tai, ką mes matom jo kūryboj, jo paraštėse, jo piešinėse, na, iš tikrųjų neprilyksta literatūriniam įspūdžiui, kurį skaitome laiške, ką tik cituotame. Nes tos kelios užuominos, jos iš tikrųjų yra tokios daugiau naivios, sakytume, deskriptyvios ir neadekvačios tam, ką galėtume sieti su teatro, naujo teatro lūkesčiais. Čiurlionį kaip įkvėpėją galbūt daugiausiai galėtume įvertinti, kalbant apie mūsų teatro kultūrą. Na, įkvėpėją čia, žinoma, galėtume jį vadinti ir Sofijos Kymantaitės Čiurlionienės kūrybiniam kelyje, nors nesu labai tikras, bet, sakykim, tas jo bendras darbas su opera Jūratė. Žinoma, ir Sofijos Kymantaitės biografiją mes turim užuominą apie kontaktus su teatru, apie teatrų lankymą, bet vėliau štai visas sąrašas dramų, be kurių mūsų dramaturgija, mūsų teatras iš tikrųjų būtų skurdesnis gerokai, tame tarpe ir tie ryškus pastatymai valstybės teatre Andriaus Oleko Žilinsko ir Stasio Ušinsko dėka vizualizuoti kaip Riteris Budėtojas. Kaip Čiurlionį įkvėpėja tam tikrų teatrinių vaizdinių. Na, dar išskirčiau nedidelį epizodą, kai buvo Kaune statoma Giacomo Puccini opera Sesuo Andželika ir dailininkas Petras Kalpokas finaliniai scenai, kuri, na, pakylėja visą tą spektaklį, visą tą dramą į tokį transcendentinį lygmenį, metafizinį lygmenį, jisai pasitelkė būtent Čiurlionio rojaus paveikslo motyvą. Nes atrodo, kad būtent tas Čiurlionio rojus yra erdvė, kurioje susitinka Sesuo Andželika su savo mirusiu kūdikiu. Ta anapusybė. Žinoma, nuotraukoje gal mes tą matom taip ir naivokai, ir nežinia, kaip tai atrodė realiai spektaklio scena, bet pati idėja būtent Čiurlionyje ieškoti tos erdvės. Man atrodo, irgi verta tam tikrų apmąstymų. Taip pat kaip teatro menininkai išskirčiau įdomu Čiurlionio įtakoje kurį laiką buvusi dailininką Nikolajų Benoa, Aleksandro Benoa sūnų, kuris dar būdamas vaikų susitikęs su Čiurlioniu, kai jis lankėsi Peterburge, tad tikrai žavėjęs jo kūryba, mes turim kelis pavyzdžius, kai jo paveikslai yra atvežiai paveikti Čiurlionio. Tai buvo proga tuo įsitikinti dar 2009 metais, kai mes Vilniuje turėjom parodą Čiurlionis garsų ir spalvų dialogai. Tai pirmą kartą to dailininko darbai buvo pamatyti Vilniuje. Bet štai ta fantazija pagal Čiurlionį, jinai savai pasispindi ir jo teatriniuose darbuose. Tai yra pakankamai žinomas menininkas, dirbęs garsiuose teatruose, vakarų Europos teatruose. Ir čia teatro Aleskalo senovaizdis
būtent Nikolaus Dumas sukurtas likimo galiai, kurį netaip seniai kuris buvo panaudotas Baltimore operoje tą patį veikalą inscenizuojant ir įvaizdinant. Kaip įkvėpėję Čiurlionį galime matyti daugelio mūsų teatrų režisierių darbuose, na, gal taip daugelio pasistatė netyčia, nes iš tikrųjų tai nėra tiek daug, turiu save taisyti iš karto. Nes Čiurlionis kažkaip buvo, aišku, dėl, čia klausysime gal ir pranešimą apie tam tikrus jo kūrybos vertinimų ir iškreipimus, jis nebuvo labai dažnai teatro scenoje, nelabai dažnai skambėjo, bet vieną kitą pavyzdį galima minėti ir dažniausiai tai susiję su tokiais pastatymais, kreipiančiais dėmesį į liaudės kūrybą, kaip štai Eglė Žalčių karalienės inscenizacijose, arba ieškantiems naujų išraiškos priemonių. Ir čia išskirčiau įdomų Modrio Tenisono spektaklį Sapnų sapnai, tai yra 70-ojo dešimtmečio pabaigos kūrinys Kauno dramos teatre pastatytas, kur irgi viena iš dalių buvo, na, kaip man žinoma, po ilgesnės pertraukos vėlgi leido žiūrovams pajusti Čiurlionio kūrybą kitame kontekste, teatriniam kontekste. Tai buvo kūrinys inspiruotas Čiurlionio paveikslų ir muzikos. Lygiai taip pat ir šiuolaikinio šokio kolektyvo sonata merginos irgi Kiros Dorotaitės dėka būtent Čiurlionio paveikslų interpretacijų pateikė savo šiuolaikinės plastikos spektakliuose ir čia yra vienas iš to na, irgi 70-ojo pabaigos momentų, teatrinių momentų, viena iš dokumentų. Taip pat dar paminėčiau, kad prie Čiurlionio išdėjomės ir Čiurlionio telkiamės tada, kai, na, iš tikrųjų yra kažkokie tokie esminiai mūsų gyvenimo momentai išryškėja ir nieko keista, kad puikus aktorius Kęstutis Genys būtent Čiurlionio muziką pasitelkė 89 metų savo programoje Pabudome ir kelkėmės. Tai yra ta nepriklausomybės aušra, antrojo mūsų valstybės gimimo aušra ir irgi Čiurlionis čia skamba kaip svarbus motyvas ir svarbus įkvėpėjas naujo kontakto su žiūrovu. Na ir čia dar keli faktai, tiesiog aš referatyviai juos pateikiu, bet manau, kad na, man pačiam buvo įdomu jos tiesiog sudėlioti ir suvokti tą Čiurlionio kūrybos sklaidą. Ne vien tiesioginį jo kūrybos ženklą mūsų sąmonė, bet ir kitų kūrinių inspiruotų Čiurlionio kūrybos atsiradimą. Tai čia dažniausiai yra tokie poetiniai spektakliai, kuriuose skamba Čiurlionio muzika ir skaitomi